Landsbergiai yra pakankamai įžūlų žmonės. Vis, ta prasme, per visą grandinę. Ir ten yra toks kaip stuburas. Ir tėvelis, ir sunelis, ir senelis. Ir tėvelis, ir sunelis, ir visi kiti. Tai vat, pirma iliustracija iš tikrųjų labai svarbu. Mes keičiam temą jau. Mes keičiam temą, bet mes liekam su Landsbergiais, Landsbergyniais. Žiūrėkit, dabar susipažinkite su tai, su kuo man pasidalino vienos trečiokės tėtis. Atsiuntė nakčia, sako, nu, šakės. Trečios klasės lietuvių kalbos vadovėlis. Vaikams yra pagal vadovėlį rengiama pamoka apie saugų internetą. Ir tada vienojame iš puslapijų vaikams yra pasakų stovykla rodoma. Ane? Tu ieškai Dominyko atostogos. Ir tekstas toliau. Gausybės populiarių ir pripažintų, bei apdovanotų vaikiškų knygų autorius, kino ir teatro režisierius, muzikantas Vytautas Landsbergis kartu su rašytoju Tomu Dirgėlą jau ne pirmą vasarą kviečia jaunosius literatūros mėgėjus ir kūrėjus nuo 8 iki 13 metų į dvi kūrybinės literatūros pasakų stovyklas. Vienu žodžiu, jos yra mokamos tos stovyklos, čia yra komercinis projektas, nu, tarkime, nu, gerai, įsitaisė, Landsbergis niekada nerašė visos jo knygelės, ką mes galvotumėm, geros, blogos, kokios ten būtų, bet, nu, labiau geros negu blogos, bet jisai, Landsbergis, visas jas rėmė kultūros ministerijai. Dovanok, tai lės paklausti. Čia yra trečios klasės. Šitas tekstas iš vadovėlio. Iš lietuvių kalbos vadovėlio. Trečios klasės. Trečios klasės vadovėlio. O, aš galiu įsiterpti. Taip. Kaip šiaip tai dukra turintis tėvas, taip. Jeigu ką. Taip. Palauk, ar mes nepriejome prie tos dukros. Bet čia reklaminis tekstas. Čia yra reklaminis tekstas. Dabar, na, žinau, kas tai yra. Antrą dalį. Va čia šitoj vietoj vaikams yra siūloma, tai yra atsiversti kompiuterį, va ten kampelė matosi kompiuteriukas, ane, ir susirasti tą Dominyko atostogas internete. Čia tokia pamoka. Jie susiranda tą stovyklėlę internete ir duota nuoroda. Tai gal aš savo restoraną galiu pareklamut? Į filmuką, palauk. Į duodama nuorodą į filmuką. Čia antra iliustracija iš to va. Va. Ir filmukas yra, aš čia keletą stop kadrų idėjų. Filmukas yra apie tai, kaip dvi raudonkepuraitės pasiklysta miške, susiranda tokį apgriuvusį pastatą, bet išsitraukia iš kuprinyčių po vestuvinės suknelės, abi dvi paauglės, ir apsirengia ir rengia vestuves. Tada ateina blogieji vaikai, kurie yra išsipaišę veidus, kariškai apsirengę ir jos smerkiančiai žiūri. Po to tie vaikai, tas mergaitės nuveja ant tilto, mergaitės šoka nuo tilto. Na, ten finalinė scena yra vis dėl, nu, ten iš pradžių taip dramatiškai rodo, kaip plaukia kūnai upe, ane? Nu, va tokia, ir po to jau jos ten išlenda iš tos vandens ir juokės. Nu, jos pabėga, jums, nes jau nebūtų įmanoma įdėti vaikams šitą. Bet siaubo pasakų kūrimas. Čia nesiaubo pasako. Čia siaubo pasako pagal jį. Čia yra LGBT pasaka. Va, ir šito užsienyje. Čia yra lesbi show, jeigu taip. Nu taip. Tai yra, tai ir šitas niekšelis kiša mūsų vaikam trečiokam savo reklaminius tekstus, kurie yra pagrįsti homoseksualių ryšių reklamą. Aš tai manyčiau, kad ir ten, va, ten Jonas Landsbergis tarp kūrėjų yra įvardintas, tarp vadovų, ta prasme, kūrybinės grupės. Tai ta prasme, ten yra visi Landsbergiai sulindę, daro kažkokį tai bizniuką. Aš tai, kadangi kiek aš žinau apie Vytautą Landsbergį, tai jisai visą laiką eina paskui pinigus. Ir aš čia aš čia manau, kad čia nėra įsitikinimas, nes aš atsimenu, kaip jisai, kai reikėjo, jisai važiavo į Klonio gatvę, statė scenas, kovojo už mergaitę, kuri neva patyrė seksualinę prievartą. Jisai buvo labai aktyvus. Prieš pat Klonio gatvės šturmą, būtent Landsbergis ten stovėjo, brazdino gitarą ir verkė. Suvežė matelį atvežė, suvežė dar kitokių ir ten buvo šou, per visą balius buvo didelis. Ir staiga jisai apsiverčia ir dabar jisai
Aš čia matau tik tai vieną, aš tyrinėčiau versiją vieną, va šito mano supratimu irgi korupcinio dalyko, todėl kad nu, vadovėlyje privataus verslo reklamos negali būti, nebent tai yra kažkoks tai paspaudimas, dar kažkas, tai nu, čia plačiaja prasme korupcinis dalykas, mano supratimu. Tai vat aš sakyčiau, kad yra fondai, kurie finansuoja šitą visą reikalą, ponas tame visame dalyvauja ir tuos vaikus išnaudoja šitame visame. Gerai, bet čia reikalas nepaprastoja reklama. Tai yra gerai, reklama, bet aš galiu, tai galiu atsitikinimą į diskusijos įterpti vieną sakinį. Jau tavęs beveik nesimato toj tamsoj. Žinau, kadangi aš esu neapšviestoj patalpoj, tai aš po truputį temstu ir iš tamsos, kadangi čia yra siaubo pasakėlės iš Rusijos. Taupyk, nejunk elektros. Siaubo pasakėlės iš Rusijos, tai aš apie siaubo pasakėlę pasakysiu ir pakartosiu tik tiek. Aš buvau geresnės nuomonės apie V.V. Landsbergį, tai yra vidurinėlį, nes jis man niekada netrodė toks lepunėlis ir viščiukas senelio, kaip tas, kuris pirmininkas. Bet dabar aš tikrai, na, ką, aš tiek informacijos gal turėjau, nežinau, bet vis dėlto aš pasakysiu tokį dalyką. Manęs ir pradžioj troleibusė kitą mergaitę aš girdau kalbant, o paskui mano dukra manęs paklausė, tėtė, šitą, o tai dėl tų beždžionių raupų, supratė, tai kur reikia būti, kad pradėtum su beždžioniam? Tai šitą, tai, vat, nu, tai visas atsakymas mano yra apie tai. Dabar aš užtemstu ir išeinu. Petis kauda, atleiskit šitą, bet aš daugiau... Gerai. Ačiū tau, kad prisijungiai. Tikiuosi, kad rytoj debatams tu būsi labai gyvas. Gerai. Tik nemuškit manęs. Rūta, nu, obuolys nuo obels netoli krinta. Supranti, na, mat iššūnės su to jo pomėgiu uždirbti, bet čia yra daroma kur kas daugiau, supranti. Trečiokams. Čia yra trečiokų mokymas. Ja, čia yra reklama atitinkama pobūdžio seksualinių santykių. Čia to niekaip kitaip nepavadinsi, visi šitie vaizdeliai jie yra pernelyg iškalbingi. Jis matyti yra visiškai neblogas režisierius, ne, nes jie surežisuoti vaizdeliai kalba patys už savę. Mhm. Bet tai baisiausias dalykas, aš dėl to ir sakau, čia reikia daug viešumo, daug žmonių, kad visą šitą reaguotų, nes trečiokai yra šitaip mokomi. Aš kartais pagalvoju, iš kur, na, ir mano dukra, nu, parsineša visokių minčių apie tai, kad ar jos klasiokai dabar apsisprendė, kad jie yra vienokie ar kitokie. Iš kur ateina va šitie dalykai? Ir tokios, sakau, konservatyviuose gana šeimose atsiranda šitos diskusijos. Pasirodo, vadovėliuose visą tai yra sudėta. Tai dabar aš teisingai suprantu, kad tie tamsiai apsirengia. Yra blogi. Yra blogi ir taip. Čia vietoj vilko, ne? Ne, vilkas, aš manau, yra šitas. Aš manau, dvi raudonkė puraitės ir Vilkas Landsbergis yra šitas. Bet kodėl jis su raudonu kaklu, ne su raudonu kepuraitės? Nu čia, kokį radau, tokį idėjau. Čia ne dėl to yra.